Gaidys. Ir toliau. Aikštės gynyba, kurią taiko Sintek ir Andrius Gaidys tą aikštės gynybą įveikia. Gynybės iškovoti antrąją pergalę tarpusavio rungtynėse šį sezoną. Gaidys jo du taškai. Numeris ir dabar jau į priekį skuba Evaldas Žiaugys, nėra pražangos, tačiau čia laiku ir vietoje Andrius Gaidys. Vieną. Numestas kamuolys Juknevičiui, iš trijų taškų zonos rytis meta pro šalį. Andrius Gaidys, bene žemė. Andrius Gaidys. Iš toli Andrius Gaidys, 3 taškai. Tai yra taip, klaida čia neįsivėlos ir švieslintėje dega teisingas rezultatas Andrius Gaidys. Klaida, Gaidys, geras perdavimas Sanfordui, šis greitajame polime vėl nesugeba pataikyti iš pokrepčio. Puikus Gaidžio perdavimas ir labai nedaug. Dabar tą kovotą kamulį paverčia 2 taškais. Karolis Brusokas, o čia Gaidys atlieka puikų perdavimą po krepšių Perkinsui. Kažkas tokio tiesa paška nepataiko. Ir čia koks Andriaus Gaidžio perdavimas, Byronas Sanfordas. Andrius Gaidys prieš jį Justas Furmanavičius gynasi kiek atsitraukęs. Andrius 5 iš eilės Šilutės komandos gynėjo taškai.